rytmečiais povėse rasa ir kartoja pirma aš pirma. Gal išrinkti skrajojantį paksą, jis neblogas vyrukas išties. Jei kompensijos būtų per maža, jis į dangų nuveš be eilės. Na ir kas jei rinkėjams Artūras ateities neužtikrins šviesios, bet tikėkim ant prezidentūros, britų klerkai daugiau nesisios. Tiriem, tiriem, tiriarim, tiriem, tiriem, tiriarim, tiriem, tiriem, tiriarim, tiriarim, daram, daram, tiriem, tiriem, tiriarim, daram, daram, tiriem, tiriarim, tiriarim, daram, daram, daram. Rinkiu Gentvilo pakso duetą, betgi jie viens ant kito kakos. Artūrėliui neleis dirbti damos, Andriukaitis tik taip padainuos. Mūs bobelis išvesti į Europą, už bobelį krikščionys balsuos.